Sveiki, su jumis vėl laida Langas Morkuose. Ir aš, Skeltalų Tautas, greitesys, vėl parodysiu naują rūšį. Tai va, parodysim šiandien žmonės. Tokius su dviem kojom ir paskui daugiau nežinau. Tai va, čia matome štai vieną iš jų, tik tyliai. Matome vienas iš jų gaujos vadeivą. Ir jisai eina pas savo gaują. Einame, siekame, pažiūrėsime, kaip jį. Tik tyliai, pažiūrėsime, ką jie veikia. Tokį vaizdą neužfiksuojame tikrai nedažnai. Atsargiai, mėlyjei žiūrovai, mano draugai, atsargiai. Tik tai nepameskime jo iš savo akiračių. Mes atsekime jų vadeivą ir štai pažiūrėkime, kur tik tyliai pasislėpkime. Jisai ateina, štyliai. Štai vadeivą jų. Ir pasiekime, pažiūrėkime, kur eina. Jie savo irštą turė. Pažiūrėkime, kur jisai eina. Štyliai žiūrumai. Štai. Čia jie jų visa šeimyna, šeiminėje, štai jų visa. Pažiūrėkime, jie tam tikrų, jie pasisveikina, štai. Ir turime, o ne, ateina atsargiai slėpkitės, atsargiai. Matom, žiūrėkit, jisai su kažkoks tai ant galvos kažką tai turi. Tyliai, jisai kažką įtarė, ne. Jis mūsų nepamatė. Bet matėte ant galvos, ką jisai turi? Pažiūrėkime dar kartelį. Štai, pažiūrėkime, kas pas jį ant galvos. Ant viršutinės šito dalies. Šičia. Jisai turi išskirtinį kažkokį tai ženklą. Na, pažiūrėkime, ką jie veikia. Manome, kad išskirtinis ženklas yra tai, kad jisai yra protiškai atsilikęs. Ir žmonės vis tiek jam padeda, o ne nugalabija. Žiūrėkite, jie kažką tai planuoja. Turbūt naują skrusdėlių irštvą bandys užimti. Irštvą. Pažiūrėkime, turime ligotą, turime kažkokį taip žmogų. Matome, kad jisai yra atstumtas. Atstumtas ir jie taip nesielgia su ligotais, kad neužkrėstų. Taip, žiūrėkite, jie grupuojasi, turbūt darys kažkokį tai ritualą darys. Ta, aš manau, kad mes neturėtume jiem trukdyti, nes jeigu per ritualą jie pamatys mus, pastebės, tai mums gali baigtis blogai, kadangi jie yra labai plėšus ir mėgsta labai. O, jie siautyje, gerai, palikime jūs ramybėje, paseksime vėliau. Užsiaugino naujus usus. Praleidome vos keletą akimirkų, o jau matome, poramios ritualas vyksta. Einame pažiūrėti. Einame. Čia yra labai retas atvejis, kada galima užfiksuoti, nes jie poramios ritualą daro labai retai. Bet mes negalime matyti, kur yra patinas, kur patėlė. Negalime. Patikrinkime. O ne, pažiūrėk, kas čia? O kur patelė, kur patelė? Oh!
pabėgome, mes nuo jų pabėgome nuo šeimynos, galbūt sugrįšime, kai jie užsimirš. Bet mes radome kitų žmonių, čia mes labai gerai pasisakome. Štai, jie labai grupuoti ir jie statusi naujas irštvas. Štai, pažiūrėkime, irštvos naujos. Štai, žmonės dirba labai dirba. Taip va dirba, taip. Ir pažiūrėkite, kiek čia jų daug. Atsiminat laidelę apie skruzdėlytes, tai čia labai panašiai. Jie irgi nešioja, bet jie yra silpnesni. Tik pažiūrėkime, kad mūsų nepastebėtų. Jiem labai sėkas. Štai, pažiūrėkime. Mus pastebėjo. Bėgam. Štai, pažiūrėkime, kur dar galime įeiti, pažiūrėti, ką galime rasti. Jų irštvos yra labai didžiulės, labai. Ir jie, kadangi yra daug didesni už mus, kiškučius, skeltalūpius, visus greitus, linksmus, eistančius morgas, tai galime visi pažiūrėti. Tai jie dar čia? Ne, negalim, aš bijau. Štai, vėl radome savo šeimynėlę. Ir vieną iš jų mes dabar pastebėsime, ką ji daro. Štai, ji turbūt daro maistą visai šeimynai. Daro maistą. Ne. Išjung kamerą.